Šiandieną pasigaminkime valgomas šokoladinės akytės. Jų pagaminimui mums bus reikalingas kepimo popierius, maišelis, dviejų spalvų šokoladas skirtas pyragų užliejimui. Šokoladą sudedame į indą ir užpilame karštų vandenį. Paliekame šitaip šokoladą pastovėti, kol jis visiškai suminkštėja, suskystėja viduje. Suskystėjus šokoladui laikas gaminti akytes. Pasiimame kepimo popierių ir atsikarpame gabalėlį, ant kurio darysime akytes. Jį pasidedam ant stalo ir išsilyginam. Imame konditerinį maišelį ir jo galą šiek tiek nukerpame. Maišelį paraitome ir įdedame į stiklinę, tai bus lengviau supilti mums šokoladą. Pirmiausia, supilame baltą į šokoladą. Išimame iš stiklinės, užsukame ir paspaudę pažiūrime, ar gerai teka šokoladas pro skylutę. Jei šokoladas pro nukirptą skylutę bėga gerai, darome norimo dydžio akytes. Jei ne, tai galima dar šiek tiek pakirpti. Imame dar vieną konditerinį maišelį. Nukerpame vėlgi, kad liktų tik maža skylutė šokoladui išbėgti. Maišelį dedame į stiklinę ir supilame rudąjį arba juodąjį šokoladą. Užsuka maišelį, pabandom, ar gerai bėga. Jei nebėga gerai, tai galima dar šiek tiek nukirpti, bet kirpti reikia labai atsargiai, kad nenukirptumėm per daug. Ir tada jau dedam mažesnius taškelius ant baltų savo kamoliukų, kad gautųsi kažkas panašaus į akis. Taškelius rudus ar juodus galima dėti tiek mažesnius, tiek didesnius pagal savo nuožiūrą. Kokios akis jūsų nuomonė atrodo daug tikriau, ar tokios, kokių jums reikia? Aš sugalvojau padaryti ne tik po vieną akytę, bet ir po dvi sujungtas į vieną krūvą. Nors ne visi taškučiai gaunasi taškučiai, ne bėda. Juos galima tokias nevykusias akytes tiesiog suvalgyti. Baigę taškuoti, paliekame akytės 15 minučių, kad šokoladas sustingtų. O nuėmėme tiesiog va šitai pirštais, jie labai lengvai atšoka nuo kepimo popieriaus. Keletą akyčių sugalvojau padaryti kitokios formos. Padariau baltus burbuliukus, kai išdžiuvo jos atverčiau. Rudu šokoladu padariau iš kitos pusės. Ir štai kokių didesnių, mažesnių, sulietų į krūvą ir atskirų akyčių mums gavosi. Taip jas galima laikyti uždarame stiklinėlėje iki tol, kol prireiks kokiam jūsų projektui. Aš šias akytes gaminau Minionsų Cake Popsų projektui. Jomis galima puošti tiek popsus, tiek keksiukus, pyragus ar ką tik sugalvojate.